Vilniaus Žalgirio aistruolius, atrodo taip. O čia tai jau, aišku, nėra geri dalykai. Ir Žalgirio atstovai bando raminti savo fanus, o taip pat ir Telšių Džiugo. Wow, wow. Negeri dalykai. Reikia raminti šitą cirkelį. Aišku, geras klausimas, kur yra apsaugos, jos yra, bet kai tokia masė žmonių vienoje vietoje, tai jau yra rimti dalykai. Abejų komandų kapitonai prašo savo žaidėjų nusiraminti, tiek ir Saulius Mikoliūnas, tiek ir Džiugos sirgaliai. Tai yra kosmosas. Ir žinoma, jokių pateisinimų tokiems dalykams. Nežiūri vieni kitus talžo žiūrovai. Čia yra tikrai labai nesmagu. Norėtųsi, jog kuo greičiau būtų pratęstos rungtynės. Wow. To tikrai nesitikėjau. Ir net nebejotinai, kad šie vaizdai tikrai pasirodys ir televizijos žinių laidose.